Investuoti gali kiekvienas. O su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt. Sveiki Delfi televizijos žiūrovai, sveiki žiūrovai susirinkę čia studijoje, su jumis laida Investavimo akademija. Ir šiandien mes kalbėsime apie riziką, kuri yra tikrai neatsiejama investavimo dalis. Kalbėsime daug, aiškinsimės, kaip nustatyti savo rizikos toleranciją, kaip nustačius tą toleranciją įsirinkti geriausias investavimo priemonės ir gal net išmoksim, kaip tas rizikas valdyti ir mums visą tai padės padaryti mūsų diskusijos svečiai. Tai yra Rena Sarbekian, Synergy Finance, santykių su klientais vadovė. Sveiki, Rena. Labadiena. Taip pat su mumis yra Marius Ignotas, Swedbank finansų rinkų tarnybos vadovas. Sveiki. Sveiki. Ir taip pat Vilius Tamfaitis, Vilniaus kolegijos investicijų valdymo lektorius. Sveiki. Sveiki. Pradėkim nuo to, kai žmogus pradeda ar tik galvoti apie investavimą, tai toks pirmas klausimas, man atrodo, yra kiek aš uždirbsiu. Rena, ar toks klausimas dažniausiai būna ir ar jis yra teisingas? Ar vis tik reiktų pagalvoti apie tai, o kiek galiu prarasti? Taip, čia dažniausias klausimas iš tikrųjų to naujoko, kuris ateina į rinką, ypatingai kuris atėjęs paskutinius du metus, kuris matė tos labai ženklus didelius augimus rinkoje ir galvoja, kad investavimas yra labai paprasta, ateina su klausimu, nu, at investuojant į šitą fondą ar į šitą instrumentą, kiek aš galiu uždirbti. Jo, bet investavimas, kaip taisyklė, yra ne apie tai, kiek tu visų pirma gali uždirbti, o kokią riziką tu gali toleruoti. Ir kaip nustatyti savo rizikos lygį, yra iš tikrųjų labai paprasta. Reikia savo užduoti klausimą, kiek pinigų aš galiu prarasti. Tai jeigu investuoju 100 tūkstančių, turiu 100 tūkstančių, iš jų 1000 investuoju, tai turbūt tą 1000 ir galiu visą prarasti. Galiu labai ten rizikingai investuoti. Jeigu investuoju visus 100, na, tai tada jau tas ribos viso kitokios gali būti. Mes, kaip sakome, tas rinkos sembuvis prie minus 10 yra rinkos korekcija, minus 30 yra tas bear marketas miškų rinka, ten 50 krašas ir čia reikia užsipirkti. O naujokas, kai ateina, minus 5 jau yra korekcija, minus 10 yra krašas ir minus 20 čia jau viskas, ką čia daryti. Tai su savim reikia padaryti tokius pratimus. Pirma yra mentalinė. Gerai, ar ta suma yra man per didelė, ar per maža, ar normaliai aš kiek prarasdamas 10%, 20% tokių nuostolių, ar aš galėsiu gerai jaustis. Ta prasme, viskas normalu, aš miegosiu, man nebus sunku su to susitaikyti. Antras yra, kokiam laiku aš investuoju. Reiškia, kuo ilgesnis laikas, tuo daugiau rizikos galite prisimti. Na ir trečias yra, tai aišku, kokių sviravimų jūs galite toleruoti. Ir visi tie atsakymai turi sutapti. Negali būti, kad jūs norite uždirbti dvigubą gražą, bet investuojate trumpam ir toleruojate tik 10% sviravimų. Tai va, jeigu visi šitie trys klausimai sutampa, maždaug jūs prieš tai, aišku, pasidarat namų darbus, turite jau finansinę pagalbę, turite jau draudimus, turite jau pensijas, galite jau pradėti galvoti apie investavimą. Viliau, gal jūs paantrinsit ir paaiškinsit, kaip nusistatyti irgi tą riziką, suprantu, irgi emocinis faktorius čia veikia, juk kuo didesnė rizika, tuo didesnis atsiperkamumas. Tai taip norėtųsi tą didesnę savo rizikos toleranciją turėti, suprantu? Na, rizikos tolerancijos arba rizikos lygio priimtino nustatymas yra labai sudėtingas dalykas ir jisai labai priklauso nuo to, dėl ko mes investuojame ir koks yra to investavimo tikslas. Nes investuoti savaime dėl investavimo yra nesąmonė. Ne? Mes investuojame tam, kad sukaupti pinigų pensijai, tam, kad galbūt turėt pakankamai santaupų, kad išleisti vaikus į studijas, arba įsigyti būstą, arba dar kažką. Nuo to skiriasi įvairūs dalykai. Jeigu, pavyzdžiui, mes turime, kaip Rena ir minėjo, trumpą laiko horizontą ir mažą rizikos toleranciją, tai galbūt reikia rinktis mažesnius, mažiau rizikingus investavimo instrumentus. Kita vertus, jeigu mes turime ilgą laiko tarpą ir galime išgyventi įvairius ciklus rinkos, mes galime galvoti apie rizikingesnius dalykus.
Kitas dalykas gali būti, kad mes turime trumpą laiko horizontą, bet pavyzdžiui, na, mes norime išvykti atostogų į, nežinau, Maldyvus. Tai netgi tuo atveju, jeigu prisijėmė didelę riziką, mes savo investiciją prarastumėm, kažkokią reikšmingą jo dalį, na, nenuvykę į Maldyvus, mes tikriausiai, na, nemirsim, ne? Nuvažiuosim į Šventąją, bus ne taip smagu, jūra netokia žydra, vanduo šaltesnis, bet vis tiek išgyvensim. Bet iš tikrųjų Irena labai gerai viską papasako, tai koks yra laikas, kiek mes psichologiškai esam pasirengę priimti tos rizikos kaip, kaip asmenis ir kiek mes galime prisimti tos rizikos kaip, kaip namų ūkis, ne? Dažnu atveju kaip, kaip šeima, kaip kažkoks didelis vienetas. Nes kas dažnai nutinka, žmonės norėdami didesnės gražos investuoja su svertu, vienokia ar kitokia forma prisiema didelę riziką, rizikingos situacijos. Na, ir aš žinau tokių pavyzdžių, kaip, pavyzdžiui, šeimos praranda viską dėl labai labai neadekvačiai rizikingų investicijų. Šiai dienai tai padaryti yra labai sunku, iš karto galiu nuraminti, net norėdami jūs tokios didelės rizikos negalėtumėt prisiminti, bet pavyzdžiui, kokiais 2006-2005 metais tikrai buvo finansinių priemonių, kurios tokią riziką turėjo, tokią didelę riziką. Ko gero, sunku numatyti, kokios investicijos mums ateityje bus pelningos, atnešta gražą, bet viskai žiūrint, na, į tą pačią akcijų biržą, Mariau, įmanoma, na, kažkaip suprasti, kiek rizikinga ar kiek mažai rizikinga tos akcijos ar tos įmonės ar kompanijos akcijos yra. Ir kaip tai aiškintis? Mano toksai pirmas patarimas būtų, čia yra klasika, niekada kiaušinių nedėti ten į vieną krepšelį. Tai aš irgi siūlyčiau nepradėti mąstyti apie tai, kuri akcija yra geriausia. Nes paprastam investuotojui tam, kad jisai atsirinktų pačią geriausią akciją iš tų tūkstančių, kurios yra kotiruojamos visam pasaulyje, aš nenoriu nuliūdinti, bet tai beveik misija neįmanoma yra. Yra žmonės, kurie su tuo dirba, tai yra jų profesija valdyti investicijas, kurie kiekvieną dieną stebi ir analizuoja, yra analizės metodų, kaip atsirinkti vienokias ar kitokias sektorius, įmonės, šalis, regionus ir taip toliau. Bet paprastam investuotojui kasdieninėje veikloje aš nepatarčiau net pradėti šito klausimo savo užsiduoti, kas yra geriausia akcija. Jos paprasčiausiai neatspėsi. Dažniausiai konstruojant savo investicijų portfelį, investicijų krepšelį yra naudojamas toksai žodis, kuris baisiai skamba, bet labai paprastai paaiškinamas, tai yra diversifikacija. Kuo daugiau skirtingų akcijų, kuo daugiau apskritai skirtingų turto klasių yra portfelė, tuo mažesnė tikimybė, kad visa portfelio vertė pradės labai sviruoti. Tai vat, aš galvoju, kai atsakant į klausimą, tai nuo ko prasideda investicijų rizikos valdymas paprastam mažmeniam investuotojui, tai tikriausiai pagrindinis tikslas yra siekti, kad kintamumas to investicijų portfelio būtų kuo mažesnis, kad žmogus galėtų ramiai miegoti naktimis ir nesigailėtų priėmęs labai rizikingų sprendimų. Išgirdau dar tokį žodį iš jūsų tikslas, ar ne? Reikia žinoti, kam mes investuojam, ar norim į Maldyvus, ar norim orios senatvės. Tai norėčiau užduoti čia susirinkusiam žiūrovam klausimą ir bus keli atsakymų variantai. O štai klausimas skamba taip, kas jūs skatina arba paskatintų investuoti. Pirmas variantas – noras apsaugoti santaupas nuo infliacijos. Antras variantas – taupimas dideliam pirkiniui, automobiliui, būstui, gal ir Maldyvam, nežinau. Trečias – smalsumas, noras išbandyti skirtingus būdus. Ir ketvirtas variantas – saugi senatvė. Tai koks tas investavimas turi būti? Ar tas mažiau rizikingas, daugiau laiko užtrunkantis, ar, na, ko gero, jau nesakysit, kad labai rizikingas ir trumpas, Rena, gal jūs pasakysit? Kalbant apie diversifikavimą, čia dar tas terminas vadinamas vienintelį nemokami pietus finansų rinkoje, kas reiškia, natūralu, ypatingai, jeigu jaunas žmogus, jis ateina į rinką, reiškia, jis turi ilgą laiką, o jeigu, turi kaip minimum 5 metus ir plus, jis sau jau gali leisti investuoti rizikingiau. Bet diversifikavimas jam padeda labai tas rizikas valdyti. Rizika finansų rinkoje yra kas? Kad jūsų portfelis labai laikus, reaguodamas į tam tikrus įvykius, sviruos. Jeigu jūsų portfelė yra tik akcijos, tai jūsų portfelis gali sviruoti ten
40-50% ir daugiau. Bet jeigu pridedam ten žaliavų, NT, kažkokių fondų ir labai plačiai ten per skirtingas geografijas ir kitus finansinius instrumentus mes ten investuojam, tai ilgainiui, dėka diversifikacijos, nebūtinai prarasdami kažkokią gražą, bet mes galim labai ženkliai sumažinti riziką. Tai reiškia tą portfelių volatilumą. Tai kai turime jau laikotarpį kaupti senatvėj, ar infliacijos, aišku, na, visada reikia nuo infliacijos, ne tik šiais metais, kai 20% yra apsaugoti, tai galima sau leisti investuoti, reiškia, į labai plačiai, nes mes nežinome, kokia turto klasė kada save parodys, kada auks, bet tuo pačiu metu mes galime ilgainiui išsaugoti tą nu, rizikingai klasėje būdingą gražą. Na, aišku, kartais yra labai sudėtinga tas 50 kompanijų skirtingų valdyti, na, prižiūrėti, analitinės, ten visas tas analitikas skaityti, domėtis ir panašiai. Todėl ir brangu tai gali būti iš tikrųjų, nes ne visi finansiniai priemonė tiek kainuoja ir sandorių gali daryti. Žmogus na, per mėnesį 100 eurų nori investuoti, Taip. Tai na, jūs investuoti kažkokius tris tuos krepšius, ar ne, Taip. Tai tarsi nesudėtinga, bet jei mes kalbam apie 10, tai gal galit patarti, na, priklausomai nuo to, kiek Taip. Žmogus per mėnesį, na, sau leidžia atidėti pinigų investavimui, į kiek skirtingų tų krepšių reiktų sudėti. Apskritai, jeigu tik pradedi investuoti, geriausia yra investuoti paprasčiausiai efektyviausiai fondus. Tai yra aktyviai valdomi fondai arba pasyviai valdomi fondai. Tai aišku, kiekvienas renkasi pagal save, bet visi, va, ypatingai pradedantieji, kurie ateina į rinkas, jie turi tų, vis tiek investavimas yra apie discipliną, apie šaltą kraujiškumą, visi mes esame emocionalūs ir kai pradedam patys atrinkinėti tas kompanijas, vat ir pasireiškia visokie tokie momentai ir dalykai, kurių mes negalim iš karto pamatyti ir pajust, ir jie labai įtakoja mūsų ilgainių gražą. Vat tyrimai rodo, kuo daugiau sandorių darome, tas mažina mūsų, reiškia, rezultatą ilgainiui, turim tokių emocinių prisirašymų prie kažkokių akcijų, prie kažkokių sektoriaus. Tai vat fondai, fondo valdytojai mums padeda tokius dalykus valdyti, reiškia, tas diversifikuotą portfelį jau gauname, jau turime, gal ir jeigu aktyvus fondus investuojame, jau ir valdytą, kuris mūsų už ranką paims, patars. Bet ir atsiparkamumas tada toks mažesnis. Bet žinot, čia kita pusė, nes vat tie emociniai sprendimai, reiškia, ypatingai dabar su įrankiais, tais visais, kuriais mes galime kasdien žiūrėti, kaip ten auga, krenta ir panašiai, tai mums sukelia emocinio streso. Ir mes pradedam daryti emocinius, nu, ten pirkimus ir pardavimus, ir kurie irgi kainuoja. Ir tas taupimas, reiškia, ant mokesčių ilgainiui, negu vat, mokėjimas ten tą 1% valdytojui, mums gali daug brangiau kainuoti. Taigi, dabar dar kartą pasižiūrėkime į mūsų žiūrovų atsakymus. Tai, Mariau, gal pakomentuokit, ar gerus savo tikslus įsikėlė mūsų čia susirinkę žiūrovai? Vat žiūriu, pirmas noras apsaugoti santaupas nuo infliacijos, berods daugiausiai tų balsų surinko. Tai aš galvoju, kad šitas atsakymas, jisai tikriausiai dabartiniam kontekste yra daugeliu aktualus, nes visi girdė apie infliaciją, kaip jinai čia pinigų perkamąją galią mažina ir ką dabar dėl to visiems reikia daryti. 21% atsiperkamumas turėtų nemažai būti. Tokia rizikinga, sakyčiau, investicija norint. Būtų neblogai, jeigu egzistuotų toksai instrumentas, kuris tiesiog paima ir atperka visą infliaciją. Dėja taip nėra. Konkrečiai infliacija yra viena iš rizikų, su kuriomis susiduria visi investuotojai. Vienais metais infliacija būna didesnė, kitais metais mažesnė, per ilgą laikotarpį visos šitos rizikos daugiau mažiau susivienodina. Tai vėlgi, infliacija ateina, infliacija praeis, aš siūlau į tai per daug dėmesio šiuo metu nekreipti. Nes grįžtant prie to, ką jau abudu pašnekovai paminėjo, mažmeniniam investuotojui, mano supratimu, yra dvi elementarios paprastos rizikos valdymo priemonės. Viena yra laikas, kita yra disciplina. Laikas tai ta prasme, kad mes turime pasilikti pakankamai laiko, kad galėtume uždirbti norimą gražą. Graža neuždirbama per vieną dieną, neuždirbama per savaitę ir per metus kartais nepasieksi tos gražos, kurios tikiesi. Kai mes kalbame apie ilgalaikius investavimo tikslus, dažniausiai jau čia galima kalbėti 5-mečiais, 10-mečiais dar geriau būtų. Ir va tokiam laikotarpį jau tada galima pasakyti ir infliaciją atpirkom ir pasiekėm kažkokį tai finansinį tikslą.
Disciplina yra dar paprastesnis dalykas. Pasirinkus investavimo strategiją, ar ten per fondą, vienokį ar kitokį, ar per kažkokį kitą produktą, tiesiog reikia laikytis tos krypties. Nes irgi čia buvo paminėta emocijos, jos dažniausiai lemia tai, kad žmogus nenori prisiimti to, kaip čia, neigiamos emocijos dėl nuostolių. Ir tada jisai bando pigiau nusipirkti, brangiau parduoti, ir tada jisai blaškosi, kada reikia padaryti pirkimus, kada pardavimus savo krepšelį. Tai viso to reikėtų vengti. Ilgalaikiai perspektyvoje šitie du efektai, laikas ir disciplina, arba nuosaikumas savo investicijų valdyme, jis duoda pakankamai gerą rezultatą, kad galima būtų suvaldyti vatavot ir infliacijos baimę, ir neigiamos grąžos riziką, ir dar kitokias rizikas, kurios kyla iš finansinių priemonių. Čia dar buvo paminėtas antras tas punktas – kaupimas senatvėje. Aš galvoju, kad daugeliu jaunų žmonių tikriausiai nėra tai dabar taip aktualu, nes galvoti apie pensiją, kada aš išeisiu, tai čia toksai kosmosas, ar kažkada tai ten po kelių dešimtmečių. Bėda yra tokia, kad jeigu jūs šitą sprendimą kaupti senatvėjai atidėsit metams, ir dar po 10 metų atidėsit, ir dar po 10, ką jūs darot, jūs trumpinat savo investavimo laikotarpį. Kitaip sakant, tam, kad jeigu jūs norėjote turėti kažkokią tai X pinigų sumą, pajamų sumą, kai jūs išeisite į senatvę, į pensiją, tai jums lieka vis mažiau ir mažiau laiko, kol ta riba ateis. Ir tada jums nori, nenori, teks pradėti vis labiau rizikuoti. Tai yra tas akcijas, kažkokias sudėtingas pirkti priemonės, kurios gali labai sviruoti. Tai pasilikit to laiko daugiau tiesiog. Pradėkit dabar pamažu kaupti ir per tuos kelis dešimtmečius jūs pasieksite savo tikslą nestresuodami ir nepergyvendami dėl to, kokia šiemet yra infliacija. Tai mano tokie pagrindiniai patarimai būtų. O šiaip tikslai labai, labai manau, kad aktualūs ir teisingai visų pasirinkti. Kągi netrukus pratęsime, dabar įsiskirkim trumpai reklamą ir sugrįšime vėl į Investavimo akademiją. Investuoti gali kiekvienas. O su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt Čia laida Investavimo akademija. Šiandien kalbamės apie rizikas. Ir dabar kviečiu jūs pasižiūrėti gatvės apklausą. Kasgi žmonėms asocijuojasi su investavimu? Pasižiūrėkime. Kokie trys žodžiai jums kyla galvoje, kai išgirstat žodį investavimas? Investavimas. Totalus pinigų išmetimas. Paprasti trys žodžiai. Kodėl? Nu, todėl, kad manau, kad aš jau po to, kiek įdėsiu, daugiau nebegausiu niekada. Tai čia būtų mano nuomonė, lygiai tas pats, kas loterija. Jeigu gerai investuosi, pasiseks, tai džiugu, bus geras rezultatas. Bet jeigu kur nors ten, kur bankrutuoja ar ką, nu, tai pinigų išmetimas. Su kokiais trim žodžiais jums asocijuojasi investavimas? Pirmoje vietoje turbūt būtų ateitis, tada kaupimas. Ir turbūt auksas. Su kokiais trim žodžiais jums asocijuojasi investavimas? Pirmiausia, turbūt su garantija, užtikrintumu, na, ir turbūt su rizika. Priedas prie pensijos. Kodėl? Jeigu gerai, kodėl? Todėl, kad jeigu pensija maža, tai gali rizikuoti, vis tiek kažką tai arba pralaimėsi. Nepralaimėsi, nes vis tiek pensiją gausi. O jeigu laimėsi, tai bus gerai. Didesnė pensija ir investavimas. Geriausia tai jaunimui, aišku, investuoti. Senam jau kiek ten nebent gram. Kokie jums kyla žodžiai asociacijos, kai girdite investavimas? Oi, loterija čia. Tokia, kur nežinai, ar grįš, ar negrįš. Gal grįš, o gal ne. Štai taip, žmonės galvoja apie investavimą, buvo ir pasikartojančių atsakymų. Viliau, kaip įvertintumėt žmonės, kuriuos pakalbinom? Loterija, sėkmė, vis tik na, toks taip nepatikimai skamba tas investavimas žmonėm. Čia iš tikrųjų šitoje situacijoje yra keletas aspektų. Mūsų jaunoji demokratija, jaunoji ekonomikai mes iš tikrųjų turėjome epizodą iki tol, kol tai buvo labai stipriai sureguliuota, na, tokio agresyvaus kaubojiško investicijų pardavimo, kur nemaža dalis jų buvo apgavystė, o kita dalis buvo beprotiškai rizikingos. Ir iš tikrųjų tas laikmetis jisai turi palikęs labai labai gilų pėdsaką praeityje. Nes mūsų
mano galbūt tėvai, seneliai kai kuriuo atveju, na, jie nukentėjo nuo investicinių čekių visos, paskui buvo bankų griūtis, paskui turėjom prieš krizę įvairių investicinių fondų, kurie labai agresyviai ir rizikingai investavo ir per 8 metų krizę žmonės prarado tikrai daug. Kitas labai įdomus aspektas yra toks, kad ir moksliniai tyrimai rodo, ir aš tą labai dažnai matau kalbėdamas su žmonėm, kad investavimas žmonėms yra labai panašus į lošimą. Yra, sakau, padaryta mokslinių tyrimų, kurie yra įrodę, kad žmonės investuodami į vienas arba kitas akcijas, jie išgyvena tos pačius psichologinius procesus kaip lošdami. Po gero nereikia taip daryti. Kaip, reiškia, kaip žmogus pastatęs ant ruletės kažkokio skaičiaus, lygiai taip pat šiai dienai tas yra labai lengvai prieinama telefone, jisai nusipirko Teslos akciją ir jisai 15 kartų per dieną turi tą patį adrenaliną kaip kazino, ne, jam pakilo, jisai laimingas, nukrito, jisai liūdnas ir panašiai. Lošimas visais atvejais turi tą pačią baigti. Lošiant kazino išloš visada tik tai kazino, lošiant akcijų ar kokioj nors kitokioj kripto ar kokia tai bebūtų biržoj, išloš brokeris. Tai čia yra labai, labai paprasta. Todėl šitie atsakymai manęs visiškai nestebina. Ir tiesą sakant, proporcija tarp žmonių, kurie pasakė, kalbėjo apie ateitį, kaupimą pensiją ir panašius dalykus, aš neskaičiavau, bet labai panaši proporcija man yra tekę atlikinėti tyrimus Lietuvoje. Na tai apie 10% visuomenės turi kažkokį realistišką suvokimą apie investavimą. Tai šita apklausa intuityviai labai labai reprezentatyvi ir būtent tai ir parodo. O kaip rizikas žiūri čia susirinkę žmonės, dar užduosime jum vieną klausimą, kuris skamba taip. Kaip toleruojate ir vertinate galimą investavimo riziką? Ir keli variantai. Pirmas, bijau rizikos, tai pagrindinis veiksnys, trukdantis investuoti. Antras variantas, investuoju arba investuočiau į mažiausiai rizikingus produktus. C, nebijau rizikuoti, todėl drąsiai išbandau arba išbandyčiau ir didesnės rizikos produktus. Na ir paskutinis D variantas, norėčiau žinoti daugiau apie investicijų rizikos valdymą. Jeigu norėtumėt žinoti, tai pamėginsim jums šiandien tą žinias ir suteikti. Buvo vienos merginos atsakymas, išgirdau žodį garantija. Rena, yra kažkokios garantijos, kai investuojame? Manau, kad jeigu ypatingai per paskutinius 2 metus, kai labai buvo rinkoje daug pinigų, visiems tie pinigai buvo labai lengvai prieinami, labai daug atsirado tokių tiktokerių, instagramerių, kurie vat, garantavo, siūlydavo labai didelės su mažą riziką, labai didelės gražas ir panašiai, atsirado tikrai tokių stereotipų daug, tai nemanau, kad kažkas kažką gali garantuoti rinkoje, jeigu kažkas garantuoja, tai bet kokiu atveju viską reikia labai skeptiškai priimti ir tikrai, na, dviprasmiškai turbūt įvertinti, bet pasakėm jau, kaip galima tikrai vieną metodą rizikas valdyti, kas yra vienas punktas galimybė, tai yra diversifikavimas, o antras tai yra planas ir strategijos laikymas, strategija gal ten investuotojų, kuris tik ateina į rinkas toks biškį sudėtingesnis žodis, bet geriausias planas yra va, tam, kad visas tas rizikas suvaldyti, yra periodinis investavimas. Reiškia, ilgainiui ateini į rinką, galvoji, kokią čia akciją nupirkti, ypatingai, kai viskas auga, kur neinvestuosi, ieškai tų market winnerių, bet tyrimai rodo, kad galiausiai tuos pinigus gali vis tiek prarasti dėl emocinių tų sprendimų ir pastovių ieškojimų. Tai periodinis investavimas statistiškai parodo, kad investuotojai gali, investuojant kas mėnesį, uždirbti tokią pačią gražą, kokią gali uždirbti profesionalai. Na, iš tikrųjų, galim va, tokį tyrimą padaryti. Charles Schwabas praeitais metais, tai yra va, didelis turto valdytojas, paėmė skirtingus laikotarpius po 20 metų ir taikė va, skirtingas strategijas. Na, aš, tarkim, gaunu, va, visi gaunam po $2000 per metus kaip bonusus. Aš investuoju iš karto metų pradžioj, sausio mėnesį. Marius tobulai visą laiką pagauna dugną, kas yra, nu,
teoriškai, bet techniškai beveik dar nematėm tokių žmonių, kur jie yra. Reiškia, Vilius naudoja tą dollar cost averaging, reiškia, dalina strategiją 2000, dalina iš 12 ir investuoja kas mėnesį. Nu ir Kristinai, vat, nelabai sekasi, jinai kas met tik vat, aukščiausią kainą nuperka rinkos. Bet, nu tai vat, ir yra tų laikotarpių po 20 metų labai skirtingų. Aš iš karto investuoju, tai laikas yra 10 minučių, skiriu kiekvienais metais investicijoms. Nu, vat, Marius tobulai pagauna dugną, bet jis skiria visą savo laiką, analizuoja, domisi ir panašiai. Tai per 20 metų jo rezultatas yra per metus tik 0,5% geresnis negu mano. Labai panašiai yra Viliaus rezultatas, kuris naudoja dollar cost averaging. Jis dalina iš 12 ir kas mėnesį investuoja. Tai mūsų su Viliaum rezultatas, aš investuoju iš karto tos 2000, jis kas mėnesį yra labai panašus. Jis irgi šiek tiek blogiau negu Marius. 0,6% per metus blogiau. Net ir vat Kristina gerai sekasi, jinai ten praranda tik virš 1%. Tai iš esmės čia jau galima daryti tokias paprastas išvadas, skaitant tų profesionalų visų pasisakymų, kad nereikia bandyti gaudyti dugno, nepagausit, nematėm tokių žmonių, čia yra utopija, nereikia eiti paskui madas, nes tyrimai rodo, kad yra statistika, 85% arba daugiau lose money ir naudoti tą labai paprastą, disciplinuotą strategiją, periodinį investavimą, gali turėti tokią gražą kaip ir profai. Rena, manau, tikrai įtikinot mus klaidos, kokias daro, jau šiek tiek tikrai išgirdome, ar ne, kokias daro, Mariau, gal jūs įvardytumėt, na, matot, kokias pagrindinės klaidas daro tie, kas nori investuoti. Gal viena ir iš tų yra, kad šiek tiek žiūri kaip į loteriją? Nu, požiūris tai nėra klaida, mes kiekvienas galim turėti skirtingą. Aš tik tai dar papildant gal truputėlį apie klausimą apie garantijas. Tai ir apskritai gal ta visa diskusija, nuo ko reikėjo pradėti. Tai kas yra ta rizika apskritai gyvenime? Atsakymas mano bent jau savo yra toksai, kad mes laukiam vieno rezultato ir kad ir kaip mes besistengtume, kad ir kaip ten bebūtų, to rezultato dažniausiai mes negausim. Gaunasi arba truputėlį geresnis rezultatas, arba blogesnis rezultatas. Mes atsikeliam ryte ir tikimės, kad saulė patekės. Nu, čia beveik garantija, kas turi įvykti mums kiekvieną dieną. Mes einame per gatvę ir tikimės, kad sėkmingai ją pereisim. Kartais taip neįvyksta. Tai bet kokiam veiksme gyvenime visą laiką mes susidurėme su rizika. Investavimas yra lygiai tas pats. Kaip niekur gyvenime garantijų nėra, taip ir investavime garantijų negali būti. Tai dabar apie klaidas kalbant, aš nežinau, ar tai galima pavadinti klaida, bet dažniausiai, čia tikriausiai irgi yra susijęs su emocijomis, kad žmogus nori matyti tik tai teigiamą rezultatą. Jisai lūkestis jo yra, kad jisai turės kažkokius tai teigiamus potyrius iš to, kad jisai investuoja. Ir čia tam padeda truputėlį ir žiniasklaida, kai nuolatos kalba apie tuos, kurie tapo sėkmingi, pasakiškai turtingi, per vieną naktį praturtėjo, nes nusipirko va, tokį va, daiktą ir tada visi nori to daikto ir čia jau dažniausiai būna per vėlų jį pirkti. Tai aš siūlau nesivaikyti pirmiausiai jokių madų. Yra sėkmingi žmonės, kai kuriems pasiseka loterijoje, kai kurie laimi pinigų, kai kurie atranda netrastą, nieko dar negirdėtą aktyvą, jį nusipirka ir tikrai pralopsta. Tokiem paprastiem kalbėsiu apie save kaip aš, tai aš greičiausiai nelaimėsiu loterijos niekada. Ir aš nesu pesimistas, aš tiesiog esu realistas ir aš vertinu tai, ką aš galiu padaryti pats savo jėgomis. Ir mano atsakymas yra toksai, kad grįžtant prie to, kad aš kaupiu senatvėj, aš kaupiu savo vaikams šiuo metu konkrečiai ir aš žinau, kad po 10 metų man reikės turėti kažkokią tai pinigų sumą ir aš nebandau iš to uždirbti pasakiškus pinigus. Tai gal pirmiausiai reikia pradėti nuo to, kad požiūris į investavimą turi būti toksai, kad tai nėra turto vaikimasis. Ne? Disciplina ir ilgas laikotarpis, jisai turėtų padaryti investavimą visiškai nuobodžių ir neįdomių dalykų. Ir aš žinau, tuomet šitos laidos netgi nebūtų, bet nu, patikėkit, ką ir Irena sako, kad sėkmingiausi investuotojai, jie dažniausiai yra tie žmonės, kurie beveik nekreipia dėmesio į savo investicijų portfelį. Tu periodiškai gali dėti pinigus, pasižiūrėti kartą metuose, kaip tau sekėsi ir to pakanka. Visa kita sutvarkys rinką. Jeigu jūs vaikotės greito pelno, tai aš neturiu jums gero patarimo. Aš, pavyzdžiui, nemačiau, nu, bent jau savo pažįstamų tarpę, kurie būtų staigiai praturtėję, nes investavo į kažką tai labai sėkmingo. Tai
vėl grįžtam prie tos klaidos, ar ne? Nu, nedarykit tokios klaidos, nežiūrėkit, ką jūsų kaimynai perka ar ką patarinėja taksistai. Greičiausiai jie nežino patys, apie ką jie kalba. Tai yra mados, tai jų nereikėtų vaikytis. Tai pirmas turbūt pagrindinis patarimas. Pažiūrėkime, kaip į rizikas vertina mūsų susirinkę žiūrovai. Režisieriaus paprašysiu dar kartą parodyti rezultatus ir beveik pusė drąsuoliai nebijo rizikuoti ir drąsiai išbando ar išbandytų ir didesnės rizikos produktus. Trečdalis norėtų sužinoti daugiau apie investicijų rizikos valdymą. Aišku, kad norėtumėt, nes nebijot rizikuoti akivaizdu. Ir bijančių rizikos iš tikrųjų yra nedaug. Mane bent jau šiek tiek nustebino tokie rezultatai, o kaip jūs, Viliu? Žinot, žmonės yra tokie keisti sutvėrimai. Mes dažnai apklausos atsakom tai, ką mes manom, kad yra teisingas atsakymas, o ne tai, kaip yra iš tikrųjų. Ir jeigu, pavyzdžiui, mes dabar padarytumėm, nežinau, na, žaidimą, ne? Sakykime, metą monetą, ir jeigu atspėja pašnekovas, jisai gauna 10 eurų, jeigu aš laimiu, aš gaunu 100 eurų. Kiek iš čia esančių prisimtų tokią riziką. Kitas klausimas jau iš irgi investicijų valdymo, ar verta tokią riziką prisimti ar ne. Tai, bet šiaip, nu, labai tikriausiai priklauso nuo auditorijos ir nuo situacijos. Tyrimai rodo vėlgi, kad yra labai skirtingų situacijų. Vyrai labiau linkia prisimti riziką negu moteris. Ne? Dėl to vyrai trumpiau gyvena ir daug jaunesni miršta po šiai dienai, nors turim ir mediciną, ir modernų gyvenimą. Tai yra vienintelis klausimas. Rizikos bijoti reikia. Gamta sudėliojo žmogų taip ir mūsų baimė ir rizikos apskritai kaip fenomenas, jisai būtent tam ir atsirado, kad mus apsaugoti nuo kažkokių klaidų. Deja, bet žmogus taip yra sudėliotas, kad behavioristiškai, kad žmogus, jisai labai bijo radikalių rizikų. Ne? Ir jeigu mes matom bėdą, tai mes iš karto, mūsų smegenys sako, kad mes mirsim. Na, taip radikaliai kalbant. O iš tikrųjų, pavyzdžiui, mano asmeninis investicijų portfelis, šiai dienai aš vat, prieš laidą pasižiūrėjau, na, daugiau mažiau yra tikriausiai minus kokia pusę metų vidutinio darbo užmokesčio nuo savo piko. Šiai dienai. Ir neskaudina? Absoliučiai ne. Tai vat ir va čia yra tas dalykas, kad mes bijom dažnu atveju nežinodami, ko bijom. Dėl ko man neskauda? Dėl to, kad tas portfelis, apie kurį aš kalbu, jisai kalba apie mano senatvę, mano laiko horizontas yra dar, sakykime, 30 metų ir aš žinau, kad per tos 30 metų jisai dar 5 kartus pakils ir 5 kartus nukris. Ir šios dienos tas nukritimas, jeigu žiūrėti grafiką, to portfelio jisai bus mažas, toksai, nu, spigliukas žemyn. Tai vat labai svarbu turėti tą, vat, kaip čia turėjom daug įvairių minčių apie strategiją, apie periodiškumą, apie discipliną, tai vat būtent į tai ir žiūrėti šitaip ir nepasiduoti savo emocijoms. Nes investuojant tikriausiai didžiausia rizika kyla ne iš rinkų, ne iš karo, ne iš dar kažko, o iš investuotojo pačio elgsimus. Na, o jeigu jau nusprendžia gerai pagalvojęs investuoti rizikingiau į kažkokias akcijas, na, aš sugalvoju investuoti, galvoju, gal tada man geriausiai investuoti į tas akcijas, tą sritį, kurią, na, geriausiai išmanau. IT specialistas į kažkokią IT technologijas. Aš gal štai kokią žiniasklaidos įmonę galėčiau. Jūs, vat, ar į banką, ar į kažkokią konsultacijų įmonę. Čia geras mąstymas ar nelabai? Čia labai dviprasmiškas dalykas. Mano asmeninės geriausios investicijos davusios didžiausią gražą buvo į finansų sektoriaus bendrovės. Sektorius, kurį aš išmanau ir kur aš labai argumentuotai galiu suvokti, kodėl kainos krito, kilo, kokie bus ateities rezultatai ir panašiai. Tai viena vertus yra geras sprendimas. Kita vertus, tai darydamas aš save pateikiu dvigubai rizikai. Pavyzdžiui, jeigu paimkim jūs kaip pavyzdį, jūs išmanot žiniasklaidą, jūs investuojat į, nežinau, Delfi akcijas, ane, jeigu tai būtų įmanoma padaryti, gal jūs kaip darbuotoja tokią galimybę netgi turit, bet kas atsitinka, jeigu Delfi yra blogai? Tai tikėtina, jūsų atlyginimas mažėja arba neauga, arba jūs iš vis liekat be darbo ir jūsų turimos akcijos nuvertėja. Tai jūs save pateikėt dvigubai rizikai.
Lygiai taip pat, pavyzdžiui, aš vėlgi manydamas, kad išmanau, geriau suprantu, visai esu linkęs investuoti į Baltijos šalių įmonių akcijas, bet tuo pat metu, jeigu Baltijos šalims bus blogai, tai reiškia, mano pajamoms bus blogai, mano nekilnojamam turtui bus blogai ir mano akcijoms bus blogai. Tai tikriausiai, vat, kaip kalbėjome daug apie diversifikavimą, apie periodiškumą, apie strategiją kažkokio investavimo, ir tai dėl to mano portfolyje yra, pavyzdžiui, augančių rinkų, emerging markets investicijų, ne, tai yra Indija, Pietų Amerika, Kinija ir šitų regionų. Yra JAF akcijų ir kad tam, kad visą tai subalansuoti ir šitas rizikas jų grėsmės sumažinti. Tai čia tikrai tą galima turėti galvoj. Bet mes čia daug kalbam ir kalbam labai daug gerų, teisingų minčių, bet na, va, žiūrovų būtų galima paklausti. Aš manau, kad tai dažnai gąsdina žmonės. Apie tai, kad reikia diversifikuoti, atsiranda sava terminija ir panašiai. Iš tikrųjų, nuobodus, beprotiškai nuobodus ir mažą gražą duodantis, kaip jūs minėjot, na, didelių patikimų finansinių bendrovių investiciniai siūlomi fondai dažniausiai yra, nu, paprastas ir aiškus sprendimas. Nu, čia kaip pirkti Volkswagen automobilį. Jisai bus nei labai gražus, nei labai ten pigus, nei labai greitas, bet visumoje tai bus tai, ko reikia. Tai lygiai taip pat vat, yra su tais didžiųjų bankų, ne tik bankų ir ten fondų valdymo bendrovų, bet tų tokių grandų vienetus. Dėl ko tai yra gerai? Dėl to, kad jie jau padaro visą tai, apie ką mes kalbame. O ar tą Volkswageną geriau pačiam valdyti, ar vis tik, na nežinau, ką patarsite Renam? Aš tikrai su vairuotoju važiuoti. Su vairuotoju važiuoti. Buvo toks, reiškia, kai pats renkėsi į kokius fondus investuoti, labai labai žymus fondas, ir dabar jis yra, bet gal netoks žymus, nes netokia graža neša su labai skambių pavadinimų, Fidelity Magellan fondas. Buvo valdomas tokios super žymaus investuotojų Peterio Linčio. Fondas 13 metų iš eilės nešė 28% vidutinę metinę gražą investuotojų. 28. Nu, tai yra įspūdinga, nedaug kas gali šiandien tikrai pasakyti fondas, kad gali tiek generuoti tokią gražą, bet jeigu pažiūrėti, kiek vidutinis investuotas uždirbo, investuotas su mišį fondą, tai vidutinis investuotas prarado pinigus. Kodėl čia taip? Kaip čia taip įvyko? Jo, nes mes esam labiau emocionalus negu racionalus. Ir kai investuojam į fondus, ir matome augimą, nes fondas augo pirmus metus, antrus metus, trečius metus jau nebe taip augo, ketvirtus gal buvo minuse, penktam jau gal buvo šiek tiek blogiau performina negu rinka, ir tada aš išeinu iš fondo ir einu ieškoti kitų market winnerių. Aš einu ieškoti kitų rinkos lyderių, kas tais metais daugiau uždirba. Ir vat tokie judėjimai galų gale, kaip dėl emocinių sprendimų, priveda prie to, kad aš patiriu nuostolių. Nors kas būtų paprasčiau, tiesiog investuoja ir laikai. Tai žmonės turi tokių sisteminių klaidų, jis ten cognitive biases, dar lietuviškai kognityvinė šališkuma. Ne? Vienas iš jų yra pagrindinis tas recency bias, naujovės dalykas. Kai tu važiuoji su traukiniu, ten tendencija augimo yra ir tu galvoji, kad jinai tęsis. Ir tu ignoruoji, reiškia, savo, ignoruoji praeities rezultatus, ignoruoji long termą, na ir sau gal pasakai tuos blogiausius žodžius, kuriuos galima pasakyti, this time is different. Bet ekonominiai ciklai kartojasi ir tu pajusi tą, kaip sakyt, ant savo kailio. Todėl mes manome, kad paranku turėti, kaip turi gydytoją, kaip turi teisininką, turėti savo konsultantą. Kodėl moteris yra geresnis investuotojas negu vyrai? Nes vidutiniškai moteris generuoja per visus tyrimus 0,4% geresnė grąža negu vyrai. Jos investuoja mažiau, bet kai investuoja, jos labiau konsultuojasi su finansų patarėjais ir jos yra labiau disciplinuotos. Jos neturi tą overconfidence kaip vyrai. Žinot, kaip vyrai žiūri į veidrodį, jiems visada atrodo, kad jie atrodo geriau negu iš tikrųjų yra. O moteris atvirkščiai. Ne, blogiau. Tai vat, tai dėl tų visų reikšmų, reiškia, emociniai tie sprendimai mums vis tiek ilgainiui gali kainuoti daugiau, negu mes sutaupysime ant, sakykime, ir pradėsime patys ieškoti tų sprendimų. Geros naujienos, merginos ir moteris, o netrukus susipažinsim su vienu vyru investuotoju, bet dabar trumpa reklama.
Investuoti gali kiekvienas. O su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt. Čia laida Investavimo akademija ir kiekvienoje laidoje jūs supažindiname su vis skirtingu investuotojo portretu. Ir dabar kviečiu susipažinti su jau patyrusiu investuotoju Tautvydu Marčiulaičiu, kuris investuoja nuo 14. Jeigu nenori minuso, tai yra indėlis, bet jeigu bijai minuso, tai neiki finansų rinkai. Ekonomistas Tautvydas Marčiulaitis investuoti pradėjo sulaukęs 14. 5 metus dirbo banke, prieš 3 metus įkūrė įmonę, dabar yra fondų valdytojas. Uždirbti geriausiai, jeigu turim daug laiko, tai yra, jeigu žmogus sutinka investuoti pinigus bent 10 metų, tai statistiškai geriausia investuoti į akcijas. Tai yra geriausias rizikos ir gražos santykio prasme instrumentas vidutiniam žmogui, kuris nenori pats labai daug stebėti, pats labai daug domėtis, tai jis tiesiog nusiperka akcijų fondą ir juo džiaugiasi. Tautvydas pastaruosius kelis metus laikosi taisyklės. Kas mėnesį investicijoms skirti nemažiau kaip 500. Paklaustas, kiek pinigų jau užsidirba iš investicijų, sako, kad tai sudėtingas klausimas. Aš nelabai skaičiuoju, jeigu atvirai, nes aš pakankamai savim pasitikiu ir man nėra netgi tokio didelio poreikio skaičiuoti. Aš prie tais metais skaičiau, kiek maždaug uždirbau, tai buvo kažkas apie 30% per metus. Tiesiog mano visų investicijų tų metų graža. Bet bendrai aš mažiau skaičiuoju, daugiau investuoju. Didžiąją dalį investavimo skirtos sumos Tautvydas skiria akcijoms, esančioms fonduose ar pavieniams. Pastarąjį pusmetį šiek tiek investavo į kriptovaliutas. Didžiausia pamoka jis vadina 2008 metų krizę, kai jo turėto akcijų krepšelio vertė sumenko 70%. Aš tada supratau labai daug apie rinkas, labai greitai, labai daug supratau ir ta pamoka yra turbūt vertingiausia, kurią aš gavau per visą laiką ir tiesiog nes išmokau nepanikuoti ir žiūrėdamas atgal suprasti, kad viskas anksčiau ir vėliau bus gerai. Ir kad tie momentiniai dalykai, kurie baisiai gazdina, juos reikia žiūrėti platesnėme kontekste, o ne tiesiog užsidaryti į va tą momentą ir tada bijoti, pergyventi ir taip toliau, tiesiog atsitraukti šiek tiek ir išbūti. Tautvydas sako, vienas iš jo tikslų – turėti pakankamą pinigų sočiai senatvei. Pasak investuotojo, kaupti pensijai liko nedaug, nes jau nemažai turi. Senatvei mano skaičiavimu užtenka kaupti įskaitant tai, kas pervedama į pensijų fondus, jeigu vedam į antrą pakopą, pavyzdžiui, tai užtenka kažkur nuo mano amžiaus apie 400-500 eurų per mėnesį. Tai skaičiavus tai, kas jau vedu į pensijų fondus, man labai labai nedaug reikia prisidėti papildomai, kad aš pasiekčiau tą tikslą. Tautvydas sako, mėgsta gerai gyventi ir paišlaidauti, tačiau jeigu kurį laiką nekaupia pinigų, ima jaustis nesmagiai. Šiuo metu mano pajamos yra didesnės negu mano išlaidos ir dėl to aš likusius pinigus investuoju. Mažiau skaičiuoju, daugiau investuoju. Mariau, ar geras pavyzdys, kaip aptartumėt? Aš visai nesiūlyčiau atsisakyti, bent jau bazinės matematikos žinias visiems reikėtų turėti. Bet nu, vat, iš Tautvydo tų minčių, čia iš tikrųjų toksai pamąstymas reiškia, kiek ten per mėnesį reikėtų įdėti. 500 nemažai? Lyginant su kuo, ne? Visada toksai klausimas yra. Bet šiaip tas prasideda visas, kaip čia, jauno žmogaus tikriausiai disciplina. Jinai prasideda nuo to, kad ne va tą sumą apsibriežti, kiek aš ten dabar turėčiau įdėti kas mėnesį ar kažkokį kitą laikotarpį, bet o kaip suvardyti išlaidas. Nes vėlgi čia žaidžia emocijos ir mes norime gyventi gerai čia ir dabar, ne kažkada tai ten ateityje. Ir gal čia pirmoji yra tokia kova pačiam su savimi, tai kiek dabar man atidėti savo vartojimą į ateitį, kiek šiandien aš turiu save nuskriausti, kad ateityje gyvenčiau geriau.
Tai nu, nori, nenori, čia reikia šiek tiek pasiskaičiuoti tas mėnesio išlaidas. Nemanau, kad čia yra labai sudėtinga. Yra baziniai dalykai, kuriuos mes visi turbūt turime susimokėti, būstas, mašina ir dar kažkas tai. Ir jeigu lieka pinigų, o jų turėtų likti, tai jau tada galima kalbėti apie periodinį investavimą. Ir ta suma, nu, jinai nėra, kaip čia, nėra vienos sumos, kurią vat, būtinai jūs privalote įdėti į fondą ar į pensijų fondą ar ten į gyvybės draudimo sutartį. Yra tiesiog tvarkingumas, aš tai pavadinčiau, kad jeigu aš gyvenu pagal savo išgalės, man užtenka viskam, ką aš turėčiau pasirūpinti savo baziniais dalykais gyvenime, tai kažkokia pinigų suma, nu, jinai privalo likti mėnesio gale, kurią aš neišleisiu, ne naują telefoną įsigysiu, ne ten daugiau gigabaitų kažkokių tai interneto, o aš padėsiu tai saugiai, vat, ar senatvėje, ar kažkokiam tai kitam tikslui. Tai skaičiuoti šiek tiek reikia, bet tai skaičiavimas susijęs su tuo, kad nu, savo gyvenimo kokybę reikia valdyti. O kaip padėti tuos pinigus ir pamiršt? Kiek stebėti reikia? Štai jau šiek tiek Rena sakė, kad na, tas nuolatinis stebėjimas, ypač kai dabar yra tiek daug visokių ir programėlių, gali būti žalingas. Kiek, ta, kiek reiktų stebėti savo investicijas? Nu, vat aš prieš ateidamas į šitą laidą vis galvojau, nu, vat, kaip čia, su ko čia palyginti tą investavimą. Ir vakar išgirdau labai tokį neblogą palyginimą. Tai jūs dabar, kai įlipate į lėktuvą, tai jūs labai domitės, ką ten pilotas spaudo, maigo, į ką žiūri, ar tiesiog atsisėdate ir bandot mėgautis tuo skrydžiu ir tikitės, kad nuskristi ir rezultatas jums yra svarbiausias. Tai nu, kažkiek tai čia yra panašumo tame, todėl kad gal nu, nereikia visko ten žinoti apie tai, kaip šita akcija pabrango, šita nukrito, ar čia dabar ekonominės prognozės geros, ar jos blogos, ar infliacija toliau didės ar mažės. Nu, daug yra įvairiausių faktorių, į ką galima kiekvieną dieną žiūrėti, stebėti ir galvoti, kaip tai paveiks jūsų investicijų vertę. Bet aš galvoju, svarbiausias yra turbūt rezultatas. Čia aš nežinau, ar teisybė, bet Tautvydas sako, nu, aš ten apskritai nežinau, kiek aš uždirbau pinigų iš savo investicijų. Gal žinoti tą vertą, bet žiūrėti kiekvieną dieną, ar čia susviravo 10% ar vieną, ar niekas nepasikeitė, turbūt aš tiek nepergyvenčiau. Čia nu, jauskimės panašiai kaip lėktuvė. Yra turbūt investicijų profesionalai, kurie žino, ką jie daro. Jie bando padaryti geriausią rezultatą, kas įmanoma tomis rinkos sąlygomis. O mes kaip keleiviai nu, turėtume mėgautis tuo procesu. Tai tol, kol mes atvykstame į kelionės tikslą, į tą saugią senatvę, pavadinkim, tai aš nemanau, kad reikia labai pergyventi ir kasdien žiūrėti. Nors pagundų, aš sutinku, yra labai daug čia. Na, o jei pilotas kažką netaip suspaudo, tai jau keleivis nieko nebepadarys, ko gero. Mes visi pajustume tą turbūt. Taip irgi kartais būna gyvenime. Kągi, ir mūsų žiūrovai čia, tikiuosi, uždavėte klausimų, kuriuos norėčiau matyti taip. Klausimų yra keletas. Vytautas, ar rekomenduojamas rizikos laipsnis investuojant priklauso nuo amžiaus? Na, ko gero, kuris iš jūsų norėtų, Viliau, gal jūs pakomentuosite? Paprastai žiūrint taip, kuo žmogus vyresnis, tuo tas rizikos laipsnis yra mažesnis. Bet pavyzdžiui, žmogui yra, improvizuoju, 70 metų. Ir jam gimė pirmas, nu ne pirmas, o anūkas. Ir jisai, pavyzdžiui, būdamas 70-ties, galvoja, nu aš norėčiau kažkur investuot, kad mano anūkas galėtų įsigyti pirmą būstą. Ne? Nu, tai galbūt yra dar 20 arba 25 metai laiko horizontas. Su tokiu laiko horizontu galima galvoti apie rizikingesnį investiciją. Jeigu vėl paimam tą patį pavyzdį, žmogui yra 70 metų, jisai nustoja dirbti ir planuoja jau pradėti tas investicijų portfelį mažinti ir jį na, valgyti, paprastai kalbant, na, tai rizika turėtų būti labai maža ir minimali. Vėl priklauso nuo prielaidų, kiek jisai ilgai ruošiasi tai daryti ir kokios jo yra, kokie jo yra įsipareigojimai, pavyzdžiui. Ar jisai turi kažkokių fiksuotų išlaidų ar neturi. Bet šiaip paprastai žiūrint, kuo mes senstam labiau, tuo rizikos laipsnis turėtų mažėti. Ką, kitas klausimas apie kriptovaliutas. Ar jos šiuo metu yra rizikingiausia investicija? Kas norėtų pakomentuoti? Rena, gal jūs kriptovaliutas? Iš viso, ar galim pasakyti, kuri investicija yra pati rizikingiausia? Kažkaip gal to ir neaptarėme. Pati rizikingiausia investicija tai yra investicija, kuriai tu nesi pasiruošęs, neturi žinių, nežinai, ką su ja darysi, neturi tam pasiruošęs finansų. Tiesiog pirki, nes kažkas parekomendavo, nes galvoji, gal paeis, tai yra ir rizikinga. Tai
Ar kriptovaliutas yra rizikingiausia? Nu, tikrai viena iš rizikingiausių investicijų. Visi mitai turbūt kriptovaliutų šiai dienai investicijų yra jau, galima sakyti, pusiau sugriauti arba sugriauti visai. Tai ypatingai nu, pradedančiam investuotojui tai nėra geras startas, nors ir kaip ir nebūtų madinga ir fain tą padaryti. Vėliau jūs norite, ne? Aš galbūt norėčiau vieną tokį dalyką patikslinti arba, kaip čia pasakyti, atkreipdėmėsi, kad kalbėdami apie investicijas, da, labai dažnai mes įsivaizduojam tą vat, grafiką ekrane ar kažkur, kaip ta kaina kyla arba krenta. Jeigu pasižiūrėt giliau, kodėl, pavyzdžiui, nežinau, Mercedes, ne, Volkswagen jau aptarėm, kodėl Mercedes'o akcijų kaina turėtų kilti arba apskritai tai įmonė duot gražą. Galbūt ne kaina kyla, jinai dividendus moka ir panašiai. Dėl to, kad įmonė uždirba pelną. Investuodami į vieną arba kitą bendrovę ar į bendrovių krepšelį, mes realiai ką gauname, mes gauname teisę į dalį įmonės pelno. Jeigu įmonė yra tvirta, sėkminga, jinai na, tą pelną generuoja ir na, labai retai, kada didelės sėkmingos įmonės pelną nustoja generuoti ilgam arba bankrutuoja visai, mes visada būsime to pelno, kaip čia pasakyti, dalelės savininkai. Ir vat dėl to mes gaunam grąžą. Kalbant apie kriptovaliutas, vienintelis dalykas, ką mes turim, mes galim gauti gražą iš kainos sviravimų. Tai reiškia, nuo pasiūlos ir paklausos. Nuo nuotaikų, nuo gandų, nuo begalės kitų dalykų. Kazino mes nuėję, aš galiu ant lapelio suskaičiuoti tikimybę, kokia yra mūsų tikimybė laimėti ir pralaimėti kazino. Kripto rinkoje mes to padaryti negalim. Suprantu, loterija šiek tiek netaiškiau už kripto rinkas. Mano supratimu taip. Nu, tai yra mano subjektyvi nuomonė. Tai, o ar tai yra rizikingiausia rinka? Tikriausiai ne, nes matot, finansų žmonės yra labai išradingi ir finansų žmonės visada gebės sukonstruoti išvestinę kažkokią finansinę priemonę, kuri ta rizika, jeigu tik tai bus, kas jie perka, dar labiau padidins. Tai, NFT toks yra, bet gal apie tai kažkada ir nevėliau. Tai, nu, čia dar viena mada, dar vienas dalykas. Čia buvo išsakyta mintis, kad žmonės galvoja ir daro tą felasį, tą klaidą mąstymo, kad dabar yra kitaip. Ne? Kad dabar viskas bus kitaip. Vienam tokiam na, fundamentaliam investavimo veikale yra Benjamin Graham'o knygoje, yra rašoma, kad visos krizės, visos nesąmonės ateina iš mąstymo, kad dabar yra kitaip. Tai mes tą matėm su kripto, mes tą matėm su nekilnojimu turtu 2008 metais, mes tą matėm su dotkomais 2000 metais. Dabar mes turime NFT, esu tikras, kad po 5-6 ar dar kažkiek metų mes turėsim dar kažką tokio. Tai čia yra na, klasika. Gerai, paskubėkime atsakyti dar į porą klausimų. Ar šiuo metu, kai stebimas rekordinis rinkų kritimas, bet kokia investicija, netgi fondus, yra labai rizikinga? Ir Mariaus paprašysiu atsakyti iš tą klausimą trumpai. Pirmas toksai komentaras. Šiemet, ką mes stebime, tai nėra rekordinis kritimas. Taip, iš tikrųjų, rinkos yra labai sviruojančios. Nuo metų pradžios ar nuo piko skaičiuojant korekciją akcijų rinkose, kai kur netgi siekia 20 gal ir daugiau procentų. Nu, jau apie kriptovaliutas aš nekalbau ten, kur iš viso vertė iki nulio kai kurių nuėjo. Bet bendrai paėmus, vėlgi, šitas klausimas yra susijęs su tuo, tai ar čia jau dugnas, ar čia man jau pirkti. Tai nemastykite šitomis kategorijomis. Jūs nežinote, gal dar 20% nuvažiuos visus rinkos, o gal rytoj jos pradės brangti ir pabrangs jau dar 20%. Tai va šitie vat kainų kalneliai, kada čia yra pigu, kada yra brangu, mažmeniam investuotojui, nu, tai beveik neįmanoma atspėti. Čia strategijos, kurias minėjome, tai kad, kaip čia reikėtų investuoti, ar ant pikų pagauti, ar ant dugnų pagauti, ar kažkaip vidutiniškai dėliotis tas, vidutiniškai kažkokią sumą išsidėlioti laikę. Tai vienintelis atsakymas yra, jeigu jūs turite tikslą, periodinis investavimas visus šituos kalnelius jums išlygins. Jūs gausite metų gale kažkokią vidutinę metų kainą, kuri jums greičiausiai per ilgą laikotarpį atsipirks, priklausomai nuo to, kur investuojate, bet iš principo tai yra geriausias rizikos valdymas. Tai ar šiandieną yra pirkti rizikinga, aš net negalėčiau atsakyti. Krikštolinio rutulio nieks mes neturime. Tas grįžimas prie pagrindų, kad jūs turite nuosekliai gyvendinti savo investavimo strategiją, manau, yra pats svarbiausias veiksnys, kuris lems ar atsipirks ar ne.
investicija. Ir štai labai konkrečiai klausia žmogus, jau strategiją nori rinktis, ar valdant riziką investuoti 1200 eurų vienu ypu, kaip kai apie strategijos kalbėjo Rena, jos buvo pasirinkimas ar ne, ar išskaidyti ir investuoti po 100 eurų kas mėnesį visus metus, kas buvo, kaip išdariau, Marijos pasirinkimas. Rena, gal ir jūs pakomentuosit. Aš sujungčiau prieš paskutinį ir paskutinį klausimą, reiškia, pagal tyrimus, vat, Goldman Sachs'ai padarė, jeigu investuojat į korekciją, kai S&P krenta daugiau negu 10%, tikimybė, jeigu nėra recesijos, kad uždirbsit per metus aukštesnė šiek tiek negu rinkos graža, yra labai didelė. Tai man asmeniškai rinkos sviravimai yra galimybė daugiau užsipirkti. Kai jūs taikote tą dollar cost averaging strategiją, reiškia, dalinatės 1200 į 100, ir turite tą galimybę keli šimtus dar į priekį investuoti ir jeigu rinkos yra pakritusios, padidinkit savo investiciją. Jeigu jos yra pakritusios daugiau negu ten 10, 15 ar 20%, dar padidinkit. Jeigu 30%, dar. O 50 čia jau, kaip sakė profesionalai, čia jau labai puikia galimybė nupirkti labai plačiai išskaidytą pasaulio indeksą S&P, kurį galima vat, nupirkti kaip ETF kažkur tai vat, panašiai. Tai čia yra galimybė, aš sakyčiau, investuotojui, kuris yra ilgalaikiai, turi tą strategiją investavimo, periodiškai investuoja, šiek tiek daugiau nusipirkti, negu perka vat, kas mėnesį taigydamas tą strategiją. Kągi, ačiū Jums, ačiū už diskusiją, ačiū, kad Jūs įsitraukėte. Su mumis šiandien buvo Rena Saribekijan, Synergy Finance santykių su klientais vadovė, Marius Ignotas, Swedbank finansų rinkų tarnybos vadovas, bei Vilius Tampaitis, Vilniaus kolegijos investicijų valdymo lektorius. Ačiū Jums dar kartą, ačiū mėly žiūrovai, kad buvote kartu. Čia buvo Investavimo akademija. Su naujomis pamokomis pasimatysime lygiai po 2 savaičių. Investuoti gali kiekvienas, o su Swedbank pabandyti itin lengva. Pradėkite investuoti nuo 1 euro. Swedbank.lt